Sveiki, mėlyjei. Šiandieną mūsų studijoje paslapčių paslaptinga medžiaga. Paslaptingas herojus. Niekur neatvirautas atviravimas. Niekur iki tol negirdėti mūsų laidos herojus žodžiai. Tačiau apie viską nuo pradžių. Aš tą penktadienį buvau, 2 mėnesius buvau nesitvarkęs namie. Ir aš kažkaip tai, tiesiog nieko neįtardamas, tiesiog va taip savalaikiai nusprendžiau išsisirblioti kambarį. Andrius sirbliavo kambarį. Visiems labai yra įdomu išgirsti, kas atsitiko kambarį išsirbliavus. Iš karto po to aš pradėjau tikrinti savo namo kadastrinius duomenis. Kadastrinius duomenis betikrinantis Andrius dar nenutokia. Kas vyks, kai tuos kadastrinius duomenis Andrius patikrins? Bet žinokit, aš norėčiau paprašyti jūsų, kad mano balsą truputį dar pastorintumėt, nes aš bijau, kad, žinokit, mane atpažins. Mane gali atpažinti, žinokit. Va, dabar iš karto aš tikrai jaučiuosi daug saugiau. Tai va, aš ir va, suprantat, tada aš tiesiog pamačiau, kad mano tosteris, kad aš turiu tosterį namie. Andrius pastebėjo, kad namie turi tosterį. Ir aš nežinau, kas tą vakarą buvo, bet žodžiu, koridoriui tosteris pas mane įjungtas ir bats, 2 batono riekutės iš tosterio. Bats apskrūdintos ir išlindo. Tačiau istorijoje vis daugiau ir daugiau neatsakytų klausimų. Ir va tada, kai tosteris paskrūdino batoną, aš va tik tada nuėjau prie šaldytuvo, pasižiūriu į šaldytuvą ir nėra. Nėra mano mėgstamo, žodžiu, lydyto sūrelio. Sūrelis. Jis dingo. Ir aš atsisėdu ant taburetės, įjungiu smegenis ir tiesiog prisiminiau, kad pats suvalgiau tą lydytą sūrelį. Nu čia vat ir viskas, va čia tokia ir istorija čia yra, suprantu. Štai tokia netikėta atomazga šiandien. Likite su mumis.